Senovinis rusų romansus. O romansuose apdainuojama meilė, aistra, neapykanta, ilgesys yra aktualūs ir šiandieną, nors pasaulis keičiasi ir mes žmonės esame pasikeitę. Ir todėl galbūt šis žanras yra toks populiarus ir šiandieną. Gražus poetinis romansas, kuriame aistringi lyriniai jausmai persipina su gamtos paveikslu, tai Sergejus Rachmaninovas Paslaptingos nakties tylumoje. Thank you.